Kai atsidarau langą, iš kažkur ateina kažkokia smarvė, ta prasme nėra. Arba benzino daug, arba kažkas kažką degina, tarkim lavonus, nežinai, įsivaizduoju. Taip, labai užknisa. Taigi, laba diena visiems, sveiki sugrįžę į Dar ne blogą. Pradedu sekmadienį apie 11 valandą, aš tuoj tiktai pasitikrinsiu, kiek valandų yra. 11:31. Jau šiandien jau bus pastatyta pas mane toks dalykas čia, kurį naudosiu kaip fotografiją foną ir taip toliau ir taip toliau. Priežastis to, tai kad paslėpt visą šitą mes mano ir manau tai atrodys šiek tiek gražiau ir per facecamą, jeigu žiūrėsit, irgi geriau atrodys ir man reikia balto foną labai. Bandžiau daryti tas kartonu, bet man tėvai tik sako, ne, mes to padarysim. Iš pradžių galvoju nupirkt. Pirkt brangu ir labai nekokybiška, todėl pačiam pasidaryti visada yra smagu. Tai reikia šitą kartoną grąžinti į vietą, kur radau. Jei yra nuo kartono, tai perdirbkite jį gerai. Mano kai kuris kartonas nėra labai perdirbamas čia. Atsinešti priekį buvo daug lengviau negu dabar yra, tai aš neįsivaizduoju, kas atsitiko, padaugėjo. Ai jo, nes nešiau didelėm detalėm, o aš sukarpiau ir gavosi mažom detalėm. Gerai, šitą laikytis. Gerai, ją vietoj pagaliau. Kaip ir. Ir dabar užkelti iki tenais. Baigiau. Viskas viršuj. Čia viskas vietoj. Objektyvas žiauriai nešvarus kažkodėl. Gal jums tai nesimato, nes stikliukas šitas yra daug didesnis už patį objektyvą, kuris yra tenais, bet mane vis tiek bėsina, kai matau, kad kažkokie trupiniai ar kažkas yra ant objektyvo. Neįsivaizduoju, kaip jis būna uždarytas pastoviai. Trumpas apdeitas dėl kojos, tai yra dėl pėdos. Praeitam vloge sakiau, kad tenais kažkokia problema yra. Tai basically, man atrodo, kaip ir ištino tą koją. Buvo neištinus ne visą savaitę, tik vakar vakare naktį pastebėjau, kad kažkas buvo negerai jai. Ir dabar daug sunkiau yra eiti. Žodžiu, aš nežinau, iš tų nesu paraudonavos, oda yra tenais ir būtent ta vieta, kai paspaudinį skauda, kai aplink paspaudinį skauda. Tai aš rimtai nesiduoju, kas yra. Greičiausiai šiandien varysiu persišviest, sekmadienis varysiu rytoj turbūt. Jeigu nevarysiu į filmo premjerą, pažiūrėsim dar. Bet aš tiesiog norėjau jums pranešti apie tai, nes aš filmuoju savo gyvenimą, tai vieną filmavau video, kurį dariau lauke. Tiksliau, dalį video. Tai yra šitos kameros pristatymas ir pagaliau išsiaiškinau, prisimenant, kai vlogindavau su šitų dalykų, pagaliau išsiaiškinau, kaip galiu padaryti, kad šiek tiek geriau atrodytų ir panašiai, ir dabar tai paeina. Pasirodžiu, kamera turi daugiau statymų, negu maniau. Vėlgi, jinai kainuoja apie 100 eurų realiai, maždaug. Tai šitoje kamera nėra blogai. Pamatysit patys per video, kuris nežinau kada bus. Priklausant dar nežinau kada šis vlogas bus įkeltas. Ai, ai, ai. Gal bus behind the scenes čia kaip ir? Jeigu kam įdomu. Dar skambinsiu. Kodėl? Manau, pats laikas užbaigti vlogą ir pasakyt keletą jum dalykų.
Greičiausiai nesimatys, bet čia yra kačiukų įbrėžimas, o čia yra kaip ir patinimas tokioj nedėliai vietoj. Greičiausiai tas nesimatys, bet žodžiu, čia nepasakiau, kad greičiausiai reikės man varyti, daryti skeną kojai, pėdai, nes gali būti arba padikauliui kažkas ar panašiai, dar nieks neaišku, bet tiesiog, kadangi mano tėvai gydytojai yra, tai jie pasakė tokią pirmą diagnozę, kaip ir ar kažką tokio, todėl ir tavo varysim skenint ir žiūrėsim, kas bus. Ir prieš pabaigą noriu tokiu update pasakyti, kad atsiprašau, jeigu šitas vlogas ir artimiausiai kiti vlogai bus trumpi, greičiausiai tai yra todėl, kad A, man mokykla ir neturiu laiko daug filmuoti ir tiesiog nusprendžiau, kad reikia daryti trumpesnius vlogus, B, žinau, kad žmonės dažniausiai neturi laiko ir visur skuba ir todėl kuo trumpesnį video pažiūrėti, bandys kuo daugiau į trumpesnį video sukišt kuo daugiau visokių dalykų ir todėl manau, kad kuo trumpesnį video su daug informacijos yra daug geriau žiūrėti negu ilgį video, kuris būtų ištestas labai arba išplėstas. Nežinau, ar tai gerai, parašykite komentarus, ką manot. Kaip bus atostogas, gal manysiu kai kurios vlogus ilgesnius padaryti, priklausys nuo to, kiek medžiagos turiu ir panašiai. Tiek ir norėjau pasakyti, tai ačiū visiems, kad žiūrėjote ir labanakt. Aš dar neinu miegoti, bet jūs einat miegoti. Iki.